Sūrski, kiek žinau, kad urbanistika nėra paties toksai arkliukas. O, aš aplamai arklių bijau. O kodėl jūs dabar viešinat mano fobijas? Aš šiaip norėjau apie Šiaulius ir Panevėžį pasikalbėti su jumis, nes yra minčių tokių jungti juos į dvimestį. Šiaulius ir Panevėžį? Tai koks čia gibridas gautųsi? Čia kaip koks baisus monstras koks eitis? Čia baisiau už arklius? Visada domėjausi kelionių žurnalistika, bet niekada nemaniau, kad šis žanras atves mane į Šiaulius. Taigi pradedam. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų berniukų. Lietuvos teritorijos bendrajame plane keliame Šiaulių ir Panevėžio dvimiesčio idėją. Apie tai ir kalbinsiu šiaulietį, kuris prašė jį pristatyti tiesiog Dariuks. Labą dieną. Sveiks, Agirdži, a kur ta mergiška? Nu, ta, žurnalistė, ką? Ji kitą reportažą daro, o mes turim išlaikyti lyčių balansą televizijoje, nes Propatrijos vyrai jau buvo pradėję rinkti parašus, kodėl nėra laidos tarp mūsų berniukų. Girdži, čia Šiauliuose reiks sakyti tarp mūsų bachuriukų, nu. Gerai, o ar teko girdėti apie Panevėžio ir Šiaulių dvimiestį? Agirdži, pirmiausia, tai stop. Ne tarp Panevėžio į Šiaulių, o tarp Šiaulių į Panevėžį. Šiauliai visą laiką turi būti pirmi, supratai? Supratau. Nu, niekas to nesupratai. Tu darai dabar reportažą apie dvimiestį ir atvarai iš Vilniaus kur? Iš Šiaulis, nors Panevėžys arčiau. Agi, Panevėžį, net neužsukai, a ne ką? Neužsukau. Nu, Agirdži, aš tau galiu pasakyti, kad ta idėja apie du miestį, apie tą dvimiestį, yra visiška nesąmenė. Nu, kaip pas tą Dikensą. A, jūs skaito Dikensą? Ai, čia. Kmyta, Rimūks, mus visus Šiauliuos kažkaip ant knygų užvežė. Nu, parašė tas pietinę kronikas, tai dabar apie kitus miestus skaityti pradėjom, suprant? A dabar klausai, jeigu sujungsim Šiaulį su Panevėžiu, tai bus ne dvimis, o dvi kaims. Kol mes atskirai, tai mes miestai. Susijungiam, tai kaip bendras kaims gaunamės. Bet kodėl? Nu, girdi, Panevėžys galėt geriausia atveju būti Šiaulių priemės. Nu, kaip yra pietins rajons, tai būtų rytins rajons. Bet jeigu jau čia reikia kažką biškutį sujungti, sukontačinti, tai Šiauliai pirma turėtų prisijungti Radviliškį į da Šeduvą. O Panevėžys ką galėtų prisijungti? Nu, Panevėžys galėtų prisijungti maksimum kokius, nu, Berčiūnus, nu. Jokauju, aš biškį nesuprantu, kaip mums reikėtų jungtis, jeigu nuo senų laikų Palangoj geriausias drakės būdavo tarp šiauliečių ir čiburiekų, nu. Tarp ko? Su panevėžiečiais girti. Anksčiau būdavo Šiaulių princai į Panevėžio tulpiniai, bet jie tik buvo gėlytės palyginus su mušiškiais, nu. Baikit, bet Panevėžys juk buvo Lietuvos Čikaga. Nu, a Šiauliai buvo Lietuvos Šiauliai. Mes apie panevėžiečius sakydavom tokį barį, klausyk. Nu, pasakyk tulpė. Tulpė. Girdži, pamiršau pabaigą, klausyk. Nu, tai Šiauliuose nieks nesako tulpė. Kai kas nors paprašė pasakyti tulpė, tai nieks nesako tulpė. Prajuokinot. Gerai, bet grįžkime prie dvimiesčio idėjos. Supranti, Šiauliai yra biškė aukštesnė kasta už Panevėžį. Pas mus kultūros daugiau. Va, pavyzdžiui, kačių muziejus, dviračių muziejus, fotografijos muziejus, univers buvo. Akropolis, bulvars, Talšovkės ežeriuks, Salduvės kalniuks. Nu, a kas Panevėžį? Nieka. A Mantas Katleris? A, čia tai gers bairis. Ne, bet tikrai Mantas Katleris iš Panevėžio. Nu, aš tai tau įsako, girdi, kad čia yra gers bairis. Visas Panevėžys yra kaip Katleris iš jo pažvengalė. Nu. A tai palau, Juozo Miltinio teatras? Nu jo, tai jie visi įvaidin, kad yra kieti, supranti. Nu, kieti. Keista, kodėl iš Panevėžio kultūrinio gyvenimo pirmiausia prisiminiau Katlerį, o ne Miltinį. Bet, o jeigu vis tiek bus bandoma įgyvendinti dvimiesčio idėją? Nu, kaip aš suprantu, girdi, kažkada buvo galima sujungti ekraną į Taurą gamyklas. Nes Taurą tėlikams reikėdavo ekraniuko. Dabar nebent Šiaulių vairą galim sujungti su Panevėžio lietkabelį. Kaip? Nu, kaip, klausyk, tartu dviejų miestčiukų išvežiuoji kabeliukus, prie jų prijungi vairą dviračiukus, nu jį būtų tokie troliai businiai dviračiukai, kurie varinėtų tartų dviejų miestų ant tos velikės. A, troliai dviračiai? Nu, arba grupė Juonis, klausyk, padarytų kokį bendrą projekčiuką su kasyčiu, karbedžiku, nu. Dabar net nežinau, kas keiščiau, ar dviračiai su laidais, ar toks koncertas. Nu, tai gal dar sujungt Rūto saldainiukus su Kalnapilė alučiu. Nu, prakandi šokoladuką, a ten bumt į alus. Miau. Nu, kaip ir visa šita idėja, klausyk dėl tų sujungimų. Panevėžys galėtų nebent būti Šiaulių panikė.
nes yra pan. Bet kadangi Panevėžys yra vyriškos giminės, tai niek nebus, klausyk. Negali vyru su vyru, ne? Aš už tai net internete pasirašiu. Nebūsimgi princas į princas. Nors gird, Šiauliuose tokių dalykių, kur negalim sakyti. Soriuks. Labai ačiū už atsakymus, tarp jūsų buvo, tarp mūsų bachuriukų. Šiauliai! Šiauliai! Girš, bet tau gali pasakyti, kad, nu, su Kalnapiliu geriausiam kikėse, žinai, daugiau geriau negu su Gubernija. A, girš, čia to gali neįrašinėti.